Tęsime aktualių laidą, tiesioginė transliacija, tai ką ir žadėjome laidos pradžioje, nors vis dar šilta ir saulė, tačiau jau galima jausti vakare šaltuką ir peršalimo lygos čia pat virusai, ruduo, spalis, lapkritis, laikas skiepytis. Saulius Čaplinskas mūsų studijoje, sveiki. Sveiki. Profesorius, virusologas, puikiai prisimenam iš visų svarbių patarimų ir komentarų COVID-19 metu, profesoriau COVID-23. Aš toliau netesiu sakinio. Va, jūs pasakėt iš patarimų, komentarų, taip ir pagalvojau, kiek tuos patarimus ir komentarus, kiek iš jų buvo įsiklausyta ar kiek buvo įsiklausyta laiku. Aš turiu menį tų, kas priima sprendimus. Na ir aišku, kiekvieno iš mūsų, iš gerbiamų, kaip sakant, bendra piliečių. Taip, kad iš esmės, gerbiamas Rimvydai, prisimint, ką aš nekėjom pandemijos pradžiai, žiūrėkit, kokios buvo prognozės, tai juk iš esmės taip ir pasitvirtina viskas. Ta prasme, kad niekur virusas nedings, iš esmės ir pandemija niekur nedingsta kaip tokia, tik tai tie, kad mes susitaikom su šito naujo virusu ir tai jau nebevadinam pandemija, jau sergamumas yra kiek kitoks, ta vadinama endeminė stadija. Tai taip ir bus, COVID-23, tai tokie ir bus, kai buvo prognozuota pandemijos pradžiai. Bet prisiminkite, profesoriau, mes tiesiog, na, buvo panika pasaulyje, ar ne? Buvo panika, tai dabar kažkokie matematiniai skaičiavimai, kažkokie pasikartojimai tokių pandemijų, kurias patyrėm 19, 20, 21 metais, kada? Po 10 metų, po 5, ar taip negalima matematiškai skaičiuoti? Kad bus, tai galima pasakyti su labai ir labai didelė tikimybė. O kada? Turbūt net galima pasakyti, kad tikrai bus. Kad tikrai bus. Kad tikrai bus. Kad tik tikrai nežinom bus. Kada. Tik nežinom kada ir nežinom koks virusas ir kur. Na, tikėtina, kad galbūt vėlgi ten, kur sakysim, karšta, kur šilta, kur žmonės tankiai gyvena. Galbūt Afrika, galbūt Kinė. O galbūt iš ledynų kažkas ištirpstančio ledo, kur vėlgi, kaip sakant, tie ancients, tie senoviniai virusai ir bakterijos vėl gali atgimti. Sunku pasakyti, kur ir kada, bet tai, kad na, mes gyvenam kartu su mikropasauliu ir kad karts nuo karto na, tokie nemalonūs surprizai mūsų laukia, kai virusai ypač peršoka rūšinį barjerą, tai tikrai tai bus. Kitas klausimas, kad kaip ir dabar, sakysim, tai aišku viena, kad jau vis tik tai, na, mes išmokom. Vat jūs paminėjote irgi žodį panika. Tai viena, ką ko gero pasaulis išmoko ir beje, kad ypač tam tikros krypties, sakysim, žiniasklaida ar politinės partijos tam tikros krypties, ypač Jungtinėse Amerikos valstijose, sakysim, labai kritikuoja tą pačią pasaulio sveikatos organizaciją ir atsaką į pandemiją, na, būtent tą didžiulę paniką, kuri galbūt, na, užsitėse per ilgai, ypač tie lockdownai, tie tokie dideli ribojimai. Nors tikslas buvo, kiek pamenu, nekelti panikos, ar ne? Atsimenat, toks lyg ir buvo čia tas pats, kas, na, nekelti panikos, kai artėja uraganas, bet, na, vėlgi gali nekelt panikos, ar ne? Gali ramiai visą tą priimti ir pasitikti ir labai svarbu, kaip komunikuoji. Visai teisingai. Tai vėlgi, ta pati pasaulio sveikatos organizacija ir stengiasi komunikuoti galbūt, na, sakykime taip, moksliškai, aiškiai, bet kitas klausimas, kaip komunikavo galbūt atskiros šalis ar kaip sprendimų priėmėjai, na, kokiu ėmėsi veiksmų. Na, prisiminkim, kad ir Lietuvos pavyzdį. Kai vieną dieną buvo kalbama, kad kaukės neveikia, kitą dieną buvo verčiama jas naudoti. Kai sakoma, kad... Nes jų nebuvo. Bet tai taip reikėjo ir sakyti tada. Jų nebuvo, kad jų nebuvo, sakė, kad nebuvo. Kad jų nebuvo, bet nesakyti, kad jos neveikia. Bet kai sakysi nebuvo, tai panika kils. Tai ir dabar mes, vat, COVID-23, tai aš manau, kad dabar bus pasitikėjimo, na, sakykime taip, lagmusas. Pasitikėjimo medikais, pasitikėjimo sprendimo priėmėjais, galų galę žiniasklaida, kuri vėlgi yra labai įvairiai pateikia šitos rekomendacijas, išvadas ir panašiai. Tai ar žmonės, na, prisimins ir be panikos, paprasčiausiai, na, kiekvienas stengsis apsaugoti pirmiausiai save ir savo artimiausius žmonės. Kad būtų aiškiau, mes daugelis mūsų skiepyti 2 ir turbūt 3 kartus, kai kas ar ne, ir panašiai. Dabar skiepai, nu, jau artėja, jau reikia skiepytis, ar ne, aš taip suprantu, jau reikia skiepytis,
ar dar nereikia skiepytis? Tai, žiūrėkit, kaip dabar? Vėlgi, jeigu mes visą laiką kalbėsim vien tik tai apie skiepus. Ar tiesiog reikia eiti į polikliniką ir klausti šeimos gydytojo? Vat, ką patartų? Gerbiamas Rimvydai, jeigu mes visą laiką pradėsim kalbėti vien tik tai apie skiepus, ir vien tik tai nuo skiepų pradėsim, tai manau, kad vėl bus neteisinga, na, kaip sakant, neteisingas naratyvas. Nes pirmiausiai turbūt reiktų pradėti nuo to, kad jeigu jau mes pajutom kažkokius tai ligos simptomus, tai reiktų gal bent pagalvoti apie tai, kad izoliuotis, stengtis neužkrėsti savo bendradarbių, savo šeimos narių ir atlikti testą. Dabar testai yra laisvai prieinami. Ir šiai dienai nebejotinai, kad, sakysim, sergančių, užsikrėtusių žmonių yra jau kur kas daugiau, negu yra diagnozuojama. Nes paprasčiausiai žmonės nesityrė. Tai vienas dalykas. Toliau pajutus vėlgi tos pačius simptomus, labai svarbu, kad tarti su savo gydytoju ir tas pats plaksovidas, pavyzdžiui, jeigu pirmos bangos metu 88% sumažino sunkios lygos galimybę. Dabar jis veikia jau mažiau, 37%, bet vis tik tai veikia. Kaip pavyzdys. Ir savaime aišku, kad jeigu žmogus priklauso rizikos grupiai, o apie tai daug buvo kalbėta, tai šiai dienai būtų neišmintinga nepasiskiepyti sustiprinančią vakcinos dozę, nepriklausomai nuo to, ar sakysim, kaip mano pavyzdžių, kur buvau gavęs 3 skiepo dozės ir ko gero 2 kartus persirgau, kiti galbūt nežino, ar jie sirgo ar nesirgo, bet jeigu priklauso rizikos grupės žmonėms, tai būtų, pasikartosiu, neišmintinga nepasiskiepyti ir nuo COVID-o, ir nuo gripo. Ar jau žinoma, kas artėja, kokia atmaina? Ar skiepai, kurie paruošti, suprantu, jau atvežti į šalis, ar jie pataikys į tą atmainą? Manau, čia dar viena yra, na, kaip pasakyti, silpna grandis, ta prasme, kad natūralu, kad jūs domitės, labai klausėt detaliau apie tos, kaip sakant, atmainas ir panašiai. Vėlgi, medikai, ypač mokslininkai, stengiasi galbūt labai detaliai kalbėti apie tos viruso baltymus ir panašiai. Bet juk konkrečiam žmogui, koks skirtumas? Kokią atmainą jisai gaus. Svarbu jam, kokia bus jo, kaip sakant, apsauga. Sveikata, kokia bus jo apsauga. Ir šiai dienai galim pasakyti aiškiai vieną, kad jeigu ir daugiau kažkiek pasikeistos atmainos, tai tie skiepai, kurie yra dabar, kurie užpirkti, kurie jau tuoj pasieks mūsų gydymo įstaigas, ką rodo tyrimo duomenys, jie yra efektyvus, jie veikia, tik tai vėlgi veikia skirtingai. Ta prasme, kad kuo stipresnės imuninė sistema žmogaus, kuo jis jaunesnis, tuo ir skiepų apsauga bus stipresnė. Aš kodėl klausiu, pamenat, mes ir skiepėjomės po kelis kartus, nes tos atmainos keitėsi ir atrodė, kad tie skiepai jau galimai mažiau veiksmingi, taip švelniai tariant, negu pati reiškia atmaina. Tai vat, aš dėl to ir paklausiau, ta prasme, kad... Vat čia ir yra, na, sakykime, tai bėda su koronavirusu, kad vis tik tai jau kai ir buvo kuriami skiepai nuo koronaviruso, mokslininkai iš karto nežadėjo, kad ta apsauga bus ant tiek stipri, kaip sakysim, na, nu, kad ir nuo paties, to paties poliomielito, arba, na, sakysim, nuo pneumokokinės infekcijos, kur tikėtina, kad tu pasiskiepisi ir turėsi apsaugą iki gyvenimo galo nuo lygos, nuo galimybės užsikrėsti. Koronavirusam, kaip ir gripam, sunku sukurti tokius skiepus. Iš kitos pusės, kalbant apie skiepus nuo gripo, jie jau yra seniai naudojami, seniai žinomi. Jų, na, sakykime, taip, veikimo mechanizmas yra kiek kitoks. Jų pačio skiepo, kaip sakant, santara yra kiek kitokia negu šitos mRNR vakcinos. Ir užtat daugumai žmonių, jeigu ir kelia bejonės skiepų, sakykim, taip, na, saugumas, efektyvumas ir panašiai, tai skiriasi nuo to priklausomai kokie skiepai. Gripo skiepus paprastai žmonės priima, na, su didesniu pasitikėjimu. Lygiai taip pat, kaip sakysim, nuo tymų skiepus ir panašiai, su didesniu pasitikėjimu negu šitos naujus skiepus. Todėl labai svarbu, o kas bus tie žmonės, kurie ne tik tai, kad atveš dabar koronaviruso ir gripo vakcinas iki durų, ką aš kalbėjau ir ankstesnių pandemijos metais. Neužtenka tik tai atvežti vakciną iki gydymo įstaigos durų. Dar labai svarbu, kad žmogus norėtų atidaryti tas duris, kad jis ateitų skiepytis. Ir va čia dabar labai svarbu, kokia bus ta skiepų komunikacija ir kas ją vykdys Lietuvoje. Kas turėtų vykdyti?
jūsų manimu? Turėtų vykti tie, kas yra atsakingi už visuomenės sveikatos saugą Lietuvoje. Kas? Na, pagal dabartinę situaciją, pagal visas šitas reformas, tai vienas dalykas, mes neturim viceministro atsakingo už visuomenės sveikatą. Nežinau, ar yra vyriausias epidemiologas, lygiai taip pat, kaip nežinau, kokias funkcijas vykdo dabar Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, kuriam tarsi ir turėtų būti pavestos šitos funkcijos. Galų gale, ar visuomenės sveikatos biurai, ar tie nauji, kai kam dar mystiniai sveikatos centrai, aš atsakymo neturiu. Vienu sakiniu, kaukę jau reiktų įsidėti kišenę, ar ne? Kaukę reikia įsidėti ne į kišenę, o kaukę reikia užsidėti taip, kaip priklauso, tada, kada mes einam ten, kur yra didelė rizika užsikrėsti pirmą, o antrą, labai svarbu, kad kaukę užsidėtų tie žmonės, kurie jaučia peršalimo lygos simptomus. Jūs jau patartumėt kaukę įsidėti kišenę? Pasikartosiu tiem žmonėms, kurie jaučia peršalimo lygos simptomus, iš kišenės kaukę reikėtų užsidėti teisingą ant burnos ir ant nosės, jau dabar, nepriklausomai nuo to, koks yra sezonas. O tie, kurie sezonas, nejaučia, o eina ten, kur daug žmonių, irgi turėtų... Būtų labai tikslinga einant į gydymo įstaigą ir į vaistinę, nes ten tikėtina, kad ateina tie žmonės, kurie... Nelaukiant raginimų iš valdžios institucijų. Taip, nelaukiant draudimų. Profesorius Saulius Čaplinskas, dėkui už skirtą laiką. Dėkui žiūrėjusiem. Laidą baigėm, jei ką praleidote, ryta.lt portale, bet ryta.tv.lt, ši ir kitos laidos. Iki kitų susitikimų.